Nu, visi žaidi, galim šauti, ne? Tu žuviliukai vėl gerai žaidi. Jo, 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 kaip čia devara? Vėl O platų žaidžiam per savaitę dar žaidėjai į tą pasmohobį, ar dar kokį nors išbandėjai vėlį? Žaidžiau Half-Life Alyx, tada Beat Saber'į užsikabinau. Beat Saber'is juodai kabina. Jo, užkabino, negaliu. Ant dabar on eksperto modo. Kiek numetė svorio su Beat Saber'į? Nesisvėriau. Reikėjo pasisverti, ten mačiau mojojas neblogai, hebra. Ta, žiūri, aš kažkada 2 valandas Beat Saber'į prakapojau. Tai žiauri. Jau paskui nori biškį prigulti, man atrodo jau. Oi, atsiguliu vis tiek visi šonai skauda. Nebereik nei sporto salėj. Tai jau tikrai. Ką, žaidžiu, žaidžiu vėl. Gerai šaunant į objektą. Startoja. Žaidžiu vėl su žaidimu balsu. Nu, žiūrėsim, gal kažkas vėl jokingo atsitiks. Gaila, nebegalim atrolinti su durim, nes pašalino tą variantą, bet... Bus matyt, kažką gal suvastysiu. O jie pabėšokai. Kad vėras gedi. Nu ir stengsimės, kuo mažiau nuolaikio offensive language. Mes kadangi pažaidimo balsų streame yra žmonių... Įvėl pirms. What's up? Jėzus, darau. Per pasmofobiją. Toks vaikščiojimas visiškai kitoks yra negu per Half-Life Alyxą. Biški lėto, aupiriu priekin ir galan jo. Ja, atvirai pasakys, atrodo kaip girtas. Nu tai, ble, einu priekin, nu galan traukia. Pa? Išties ranką tiesiai ir su nuosi paleisti. Arba su to kontroliu. Ką padaryti? Išties, pilnai ranką į priekį. No. Išties, pilnai ranką į priekį. Ir taip staigiai mėgink, nusi pasiek. Nusis galo su pirštu pamėgink pasiek. A, išeit. No. Čia. No. Ar jeigu išėjo, tai nesigirtas. David White. No, nes. Čia pravedė tavo Derelas. Blaivumo testas buvo atliktas, ką tik pražiūrėti. No, no, no. Blaivumo testas buvo atliktas, ne blaivumo tablečių testas. Na ką, pradedam. Fazmos kūrėjai biški rasistai su pavardė jo. Deividas Vaitas. Na, iš tiesų tokių yra savo. Dabar eidė, kai kalbė. Girdis iš toliau visi. Taip. Bet pakalas prie virtuvės įėjimą. Einu aš į rūsį šviesų. Ulfas visą laiką elektriką. Gerai. Gerai, žibintuvėlį čia paliekam. Vienau, pirmą kantą reikėtų. O tai termo? Termometrai hebra 3 būna vis laik, ne 4. Ar nuo ko čia priklauso? 3 visada. 3 maksimumas yra. Nu, atrodinam, žiūrim. Tai vienas vis laikam bangis lieka, aš šiaip vis laik nugrėbdavau iš kažko ten gauliškį. Čia gara. Pideras išjungi. Saugiklį iš... Tuo įjungsiu aš. Mobilintu. Give us a sign. Give us a sign. Jo, davė ženklą. Davė ženklą išjungdamas breakerį, blema. Man kitokią ženklą reikia. Give us a sign. Viršuje mesas nieko nesako, šiebra. Give us a sign. Give me a sign. Give us a sign. Give me a sign. Give me a sign.
garažas kaip ir clear atrodo, bent jau man. Nors sunku pasakyti. Give me a sign, give me a sign. Nes aš šokinėjo nuo 6 iki 11. Give me a sign, give me a sign, give me a sign. Ne, garažas nebus tikrai. Ne, nėra čia. Antram aukštas irgi nieko, bet jo mes jis nieko nesakė. Arba pirmas, arba rusys. Kaip jaučiu, kad rusiai gali būti. Give me a sign. Rusys išėlės iki 11. Taip, abejo. Give me a sign. Jo, papa, dabar iš jūs neįnat. Give me a sign. Tuos termometras šokinėja kaip patrakęs, tai... Man atrodo, update'as susikniso. Mano manimo. Give me a sign. Ta prasme, kas tu susikniso? Man atrodo, termometras susikniso po update'o. Nes, nu, nerodo normaliai. Virtuviai rodo minusą. Minus. Nu va. Va. Give me a sign. How old are you? Where are you? Do you like what? Turim freezingą. Show yourself. Give us a sign. Jūrim dėl finger printų. Give us a sign. Speak with us. Show yourself. Show your ass. Išdok finger printai dabar daug kur gali būti. Net ant šakutės netgi. Eik. Ai jo, papa. Ką durime? Nu ką. Daug apdėtų iš tikrųjų padarė. Paimu druską ir motion sensorą. Ok. Čia iki brikį šituos du paimam. Da, objektivai. Motion sensor. Nu, žiūrim. Rūkusim prožį, ką aš pastoju, kipsas būna. Paikvosiu. Ką tu čia šoki? Netok. Ką tam? Kodus bait. Manifest yourself. Perėjo per viską. Penktas jėmapas. Ok. Ne. Ko nebėjau? Einu kryžių padėti. Einu žiūrėti ar orbą jau surado. Nu, žiūrėsim ar orbą yra. Orbai. Ui, man įdėjo aktyvitės buvo sušokęs. Nu, paveikslavau druskos pėdą. O me pasakėt 5 jau yra nedar? Jo, buvo 5. Yra 5. Tai freezingas yra MFS 5. Jep. Jep. Negali būt ghost writingas. Ir aš jau dar. Negali būt ghost writingas ir spirit boxas. Bet gali dar būti orbai. Ir fingerprintai tuomet išeina, kad gali būti. Man atrodo, kad orbai bus. Ir kas nors furgone, žiūri orbus. Jo, dabar. Reikėtų kamerą, kad jis įdėtų tos pojus. Nu, ne,
Ne, eina per settingus nusistatyti aukštį. Eina per settingus aukštį nusistatyti. Bet aš užmirštu vis. Jok visi susilindė, žiūrim čia. Toks jausmas, kad žiūrim kažką suaugusim skirtą turinį, nes labai jie ekraną visi. Tikrai negaus tvarbų ieškom. Ne, labai... Jau tą patį visi tėlį vargau. Aik tu mačiau. Hello. Einu aš vidun, hello. Ok. Nu. Transliaciją iš nuojo, tai labai garsiai girdžiausi. Jo, man atrodo, čiučiut gali pasigarsinti, nes labai kažkaip tyliai girdėsi. Iš tyliau negu žyvaliukas arba ulfas. Na, taip pat. Kažkaip orbu nesimato, tai... Aš pasuoju ten tausų kirtau biškį. Tai sakyčiau, kad kažkur turi būti fingerprintai, blin. Nu, dabar geriau. Padainok dainelį kokį, kad suprašti. Du gaidėliai, du gaidėliai. Baltus vaiduoklis kūlė. Baltus vaiduoklis kūlė. Tai čia aš su žuveliukų trabu. Keturi gaidėliai jaunasi, nebe du. Dar žuveliukis pakeisti. Keturi gaidėliai. Remiksuosim dainą. Jo. Čia pusę monsterius ant ekrano neįspėjau. Patokiu dainelio. Aš žūsiu. Show yourself. Kokias stavkis, kad aš žūsiu. Tai, čia stavkis, nes nereikia čia... Kad mane papjausi šimtą. Čia jau faktas, kad žaidimų balsas pirmas krasnis. Nes jis iš tūkstančio mirčių karalius, tai išėjau už kamerą pasėdėjus. Lažybų kontorose net stavkis neprimtų už mano žūtį. Man atrodo, kad jau nebe. Garantus. Give us a sign. Bloody Mary. Tai mes ieškom dabar fingerprintų arba fingerprintų, ne? Arba fingerprintų arba kažkokiu tai būdu orbu. Orbu nesimatė. Palau, mes turim dar tų lazdelių furgonę mėlinų, nes požiūrėjau nebėjo. Kažkoks labai romus tas vaiduoklis nevaldo iš jūsų. Bėgam lasdėlių. Čia jau ir tau. Rankas veikti reikia, rankas išties, man atrodo. Rimtų greičiau bėg. Kas yra? Jeigu eidamas vašytį darau, greičiau eina žmogeliukas. Tai jeigu vėduoklis gaudo ir klokį priekį. Nu, vašytį. Vundiudiu. Bet tai nėra sveidžius. Fuck, tu kurmi. Vundiudiu. Follow me. I need a photo. Hey, Dudley. I think so. Pagavai nuotrauką? Nepavyko. Dėmet. Visi. Jo! Vienas čia pas mus ekstrymą bandė pagauti fotkis. Gerai. Kas daugiau? Jo.
kas. Blin, mes įjungėm šviesą, jis gana šviesą, mes išjungtis ir penkiam ten atsispaunėm. Yra fingerprint. Kur, kur. Tam buvo vodiniai. Kiau, kiau, kiau. Kas? Trap. Fingerprint. Derlai, tu radai kažką? Aha, yra fingerprintai buvo. Kurioje vietai? Vonėj ant durų. Nice. Nu, jei nufotkinsim, duoda batį dar ar neduoda? Duoda. Duoda? Aš nufotkinu. Derlai, nufotkinsim. Ar jau nufotkinai? Aš jau nufotkinu. Vaiduoklį. Ai, ne, gerai, galima rytų, ne. Ne, neužskaitė ten to vaiduoklio. Kokia pas tave, žibintuvėlis ant viršai koks mažas. Miniatiūrinis, žinai. Kaip yra va šitas, jau. Toks miniatiūrinis. Šiaip visus tos objektyvus įvykdėm. Nu, tai taip atrodo, ne? Nu, kažkas panašaus neš. Tik tik mažai skirsti. Im žiūrėti. Nu kaip suspaustas žibintuvėlis. Atsisėdus gal buvo vien tam. Tai aš varau tada nufotkinčiau. Taip. Aš nieko nepridėjau. John White'as buvo. Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Koks jį vardas buvo? John White? David White. David White, David White, David White, David White, David White. Oh shit. Čia pareina kažkur. Galbūt ten pat. O. Kur kur tarp spotė? Tuk. Papjauga. Edame. Ne, kur. Ei, buvo, man gėdrus nepagalvo. Papjauga žuveliukai, džiak. Liko ratas žuveliukai. Nebėra ir to. Dingo, bet aš nu paislau, jis nenusipaislau, girdi. Bet vien tik interakcionus ten fotografavom. Aš jį paišlau, bet jis nenusipaišlau. Ai, palauk, įžavė mano nuotraukį, ar ne? Pareina vėl. Visi per duris. Žveliukas su lėkšte bėgioja. Žveliukas su visu headsetu nusuko tą galvą. Bet tai, aš sakau, aš paikstau hybrą, bet nenusipaikstau, man atrodo, galima varyti tada. Jo, jo, man irgi neišėjęs, tik interakcionus. Na, varom. Žiūliukas, ta lėkštė yra beskraidys. Skraidant lėkštė parbėgė, saugokitės, kad gali. Pasižymėjot gausta? Beta 5 sterilius. Ai, palauk. Ne, dar aš nepasižymėjau, palauk. Palauk, jį čia vagoną pasižymėsiu. Fingerprintai dar nebuvo. Tai Banshee, ne? Freezingas, MFS ir fingerprintai Banshee. Jep. Taip čia tada. Galim lėkti. Kai seniai žuveliukas be buvo miręs, net neatsimau. Ja. Ir ne, jis pirmas miriau. O, 255 gavom, belekiek bet daugiau kažkaip duoda pinigų dabar. O, atsisės galima. Čia milijonas per. Bet jūs skaitys, kad žmogus lošia su VR'u. Dar vienas sužaisti. Tabrytė, vieną partiją sumėtėm į čatą, parašykite, ar bus norinčių prisijungti, ar reikia atlaisvinti vietų, ar yra norinčių, jeigu nėra, tada mes su Hebra toliau šauname. O kol jis raštų žiūliukas, į ką aš pamėtis, mus palinksmės. Ką aš pamėtis, ką aš geriau pabūginsiu. Nu, pabūginkam. Pats kaip bugas. Galėtum lyka pasikeisti bugas. Bugeliukas. O kur va viršų savo lūbų liečio? Lūbas? Tu net atsisėdęs. Tu didelis esi. Atsistojęs dabar. Davai, o, jops. O, žiau, išmėti. Ar tu vėl ant kėdės? Neįmesi. Neįmesi, atsakau. Ranka per lubas išlys. Ai, gerai.
Tai kiek norinčių yra? Čatė, parašykit, kas norit prisijungti. Jonas, matau, vienas yra. Tai yra dar daugiau norinčių. Gerai atrodo, blema. Ai, tai žiūrėjau. Tai palauk greitį settings. Turn on man, don't the game. O, position ar resetin turi. O? Ne, aukštį nesutvarkė. Aukštis eina per settings pačius. Tuoj. Hebra, atsirado vienas norintis, tai visi skaičiuokit, kas eina palisėti. Meskite, kažkas nepataiko, tas eina ilsėtis. Aš einu palisėti, nes man valgyti yra kaip taip. Ką valgys? Pataikau. Tuoj palauk, pasižiūrėsiu. O, kepsnį. Su baltami šrain. Kaip tu pasižiūrėsi? Nu, aš kinius nusėmiau, aš jau turiu atsinešti. Ai, tu tavo atneši valgyti, nežinau, kas valgyti, kol nenusėmė kinių. Atsiteleportavo maistą ant stalo. Jo. Žuviliukai. Nu tai jį nužudė, kadangi jį pirmą nužudė, tai jį atneši ir valgyti to pačiu. Ne, tai aš buvau pirmas, būčiau miręs. Kompensavo mirti. Būčiau žinojęs, aš būčiau pirmas miręs. Vieną kartą pirmas nemiriu, kročiai, ir valgyti atneši. Tai man žinai, kiek aš būčiau prisivalgyti. Man atrodo, jau nuo kėdės nebeatsistotų. Dar vienas atsirado norintis žaisti. Nu, dėkui už partiją, užleidžiu iš kitiem, nes eis tada pavalgyti. Sulošim dar vidurį nakties. Jo, būtinai. Nu, ok. Kanaus. Atsiūs žaviliukį nuotrauką kepsnį dabar. Įmesk į mail man, jeigu nesunku. Paskui žiūrėsim, okay. Kas ką valgo šiandien. Okei. Okay. Ačiū. Iki kito karto. Iki greitai. Iki ryto. Iki ryto. Nu, kad jau bus. Tai aš galiu tada užleisti čia Vytauto broliukai. Okei. Okay. Tada vėl tai. Okei, okay, susitiksim ryto. Dar labai ačiū tada. Susimatysim tada irgi vėliau. Ja, čia. Nu, iki ryto. Kas dar nori Jonas prisijungti Vytauto broliuką? 5587, 82 padaukės. Laukiam kitų prisijungiant. Pasižiūrėt, aš jungiu rekordai, gerai, rekordas jungtas. Man būtų buvęs bairis. Labas vakaras. Sveiki. Sveikas Augiai, sveikas Jonai. Labas. Augiai, sveikas. Sveikas. Kaip tau savaitė praėjo? Gerai. Kaip mokyklai sekėsi? Gerai. Gerai, visas pamokas spėjai paruošti. Ar nuėjai kokį dieną nepasiruošti? Nelabai spėjai. Tai kaip čia dabar? Jau turbūt per daug žaidimų. Laiko skiria žaidimas, kad nespėjai pamokų padaryti. Kokia sunkiausia pamoka buvo šią savaitę, Augį? Matematika. O ką dabar einat per matieką? Kokias užduotis? Tema. Augį. Kokias užduotis per matematiką dabar einat? Kokia tema yra temos pavadinimas? Kas nors trukmenos, ar ten lygtis, ar kas nors? Trukmenos. Nesiseka su trukmenom. Tai tu pažiūrėk YouTube'e, kaip trukmenas spręsti. Įves trukmenų sprendimas YouTube'e yra, su filmuku kokiu jį parodys, kaip ten įspręsti mokėsi. Jonai, kaip tau savaitę praėjo? Visai gerai. Pala, Jonai, mes ten žaidėjom praeitį savaitgalį, man atrodo, ne? Jo, vakare. Ai, kur tu prisijungi? Okei. Plau, tu mokaisi ir dirbi kažką? Mokausi. Aha. O mokykloje ar univiere? Mokykloje. Kelintoj klasėj?
šitą į 10. O, jau netoli baigimiai. Kaip tavo savaitė po mokykloje, kokia sunkiausia pamoka buvo? Matematika. Irgi matematika. Nesu, kad tau irgi trukmenas. ne trukmenas, aš dabar neatsimenu temos. Dar geriau net neatsimenu, dėl to aš sunkiai net neatsimenu. O vakare žaisim dar? Kaip sakai? O vakare žaisim? Be abejo. Tai mes dabar tada pradėjom. Žaisim. Ryte, kai vis laik besimuši paskutinę ten valandą. O kaip pas jūs mokykla vyksta, pavyzdžiui, kūno kultūra nuotoliniu būdu man įdomu? Mes turim nueit tam tikrus žingsnius ir mokytojai rodyt. Nu, tipo nuotrauką. Laikrodį, nu, tipo per telefoną atsisinti programėlę, kur žingsnius skaičiuoja ir tada nusinti vaizdą, nu, tipo, kiek į dieną nuvinė žingsnius. Kad tas programas labai lengvai apagauti. Aš norėjau sakyti, neina kaip nors su chimičinkėm. Purtai telefoną ir skaičiuoja. Vienas variantas. Nu, papurti telefoną. Purtai telefoną. Ai, papurtelė. Arba dar kitas variantas, pasimk švarią koinę, įkiš telefoną, užrišk koinę ir pasuk kokias 5 minutės. Tai nebūtinai švarė, gali ir nešvarė, bet telefonas nors neturi. Ne, švarė dėl to, kad pačiam būtų maloniau sukti, negu kad nešvarė ir prieš nuosi. Tai kai nešvarė, greičiau suktis, kaip tik norėsi greičiau pabaigti. Čikės. Greičiau nueisi metrus. Palau, kiek reikia nueiti ten jonai, palau, jeigu dviejų kūno kultūrus per savaitę, tai... Du kartus reikia nueiti po kažkiek ten metrų, kilometrų. Ne, per savaitę turi kažkur 15-20 tūkstančių žingsnių. Tai aš čia per 2 dienas galiu tik nueiti. Aš būnu per vieną, per 2 dienas beveik galima sakyti. O tai mokytai paskui nusinti tą print screeną telefonu ir viskas, ar kaip? Jo, ir viskas, nusinti ekraną tą nuotrauką. O tai su jo nereiks susiskambinti telekonferencijos, nebūna su fiziniu? Būna per šitą. Per Teams susijungiam, pamokos visos per Teams eina per Microsoft Teams. Okay. Aha, žinau. Blėmas. Tai galėtų kokiu nors išsikėtų į kamerą ir šiaip kaip atsispaudimus darai dar, kad nors būtų įdomiau, dabar čia žingsnis nueiti čia. Ne visi turi kameras ir tų pačių yra. Nu, telefonas gyra, telefoną pasistatai ir viskas darai. Blogiausia atveju prieini telam, pabaksnoji per petį ir sakai, man reikia, kad mane nufilmuotum, kitaip gausi dvejadą. Nu, iš kart tėvai nufilmuos. Telefoną naują nupirks. Ok, plavik, parinkti žemėlapį. Varmė fermą tada. Ready, ačiū Hebrytė, kad pripirkot viską, na kaliavą aš visą laiką. Redėp. Važiuojam tada, sustinkam objektį. Nu ką dar? Trūksta. Ko trūksta? Man atrodo pačiai jauniausiai iš mūsų. Ai, vieną trūksta dar? Ne, dar vienam kranas. Žaidimo balsas. Laukim. Plau daiktus, kas išpirko irgi jisai, jeigu daigų nėra. Tai daiktai nesirena to, ko visiems neužsitraunu. Okay.
žaidimų balsas. Taip. Atsimenat, kaip Amongą žaidėm? Amongą? Jo, atsimenu, bet tikrai neatsiminsiu dabar, nes ten daug visokių buvo. Bet papasakok. Aš buvau, visada vadinausi Jonas Pro ir ten vienas iki nužudėm abu žmonės abudu po vieną. Ai, kur double killas buvo? Jo. Ai, ten geras, vienas iš geresnių momentų buvo. Jie tą atsimenu. Augis prie... Grįž, Augis. Gerai, taip vardą pažiūrim. Aš neimsiu David Moore. Mepas nepatinka. Termometro aš neimsiu geriau, ar ne? Nes man su jo labiau patinka. Kas tau patinka labai? Čia bus apačioj. Jo, be to antramo aukštel radau kaulą. Malačius, tau reiks kokį prizą išrašyti. Už elektros darbus nemokamus. Pasakyk, kai jungsi, Ulfai, ne? Ok, tik pirmą man reikia surasti elektros. Plauku čia. A ne pirmam aukštė kažkur šone būdavo elektračiai? Man atrodo, kad jo, kad pirmam aukštė čia. Radau, aš radau. Tai tada, Ulfai, tu negausi prižiūrį už elektros darbus, pats pasteisiu viską. Kažkas fotokamera yra paėmęs? Ne, aš nesu. Aš termometrį. Aš ir nesu. Knyga, termometrį, pavyzdžiui. Kur girdėjau pianiną ką tik? Aš girdėjau ir čia mirktelėjo, lempos mirktelėjo. O kur čia pianinas, blin? A va. Nežinau. Čia pas mane paukščiai čilba ar pas jūs chybar? Pas tave, man atrodo. Pas mane. Pusę hebra rinkas turbūt šeštadienį. Ar jau elektra vėl? A, yra. Po kol kas nieko, kas nors radot, matėt? Tik tai kaulą antram aukšte. Kaulą. Čia tobulasininkas kaulą pametė, sakė, jau net nebeskaniai valgo išvykęs į kelionę, tai... Mūs tik kaulas bevalgo. Kaišiu. Radau 3 eurų neškiuką į hebrą. Man pasigirdo ir MF'as kažkur skambėjo. Pasigirdo. Tas vėl iš... Išlygus išmišė. Tuoj, jums ar gal.
nieko neranda, Hebra. 4, 3, 3 laipsniai, 3,5. Kur? 5, 3. Kai įeini į namą po kairę pusę, patalpa didelė, prie židinio. 3, 4 laipsniai. Po kol kas žemiau neradau, 3,1. Čia kažkur. O, girdžiu, girdžiu. Kažkur čia Hebra. Dabar vėl šviesa nebeveik. Aš manau, kad čia turėtų būti. Čia buvo 3 laipsniai. Pareina, pareina. Matau. O, vyrai. Važiuokit, paaiškinkit. Neturiu. Karo čia radom. Einu kamerą atsinešiu. Aha. MF'u kas nors turi čia, numeskite man Hebra. MF'u kas turi, numeskite čia prie knygų. Atnešiu. Įjunk MF'ą ir numesk su gerai. Kuom? Varm, atsinešti prožiką. Okei. Čia blėba pas mane, čia varmas gazdės. Kažkam šakės. A, kas vidui? Ade. Kažkam nepasisekė. Kas vidui yra? Augis, Wolfas. Aš čia. Jonas. Augis nešneka. Plajonai, tu čia? Jo, aš čia. Tai Augis vidui. Pati mažiausiai išpuolė. Per kom parodo. Į. To nebereikia. Mes kažkokius įrodymus turim. Džidžiai jam. Po įrodymų jokių evidentų neturim. Ne, guli lavonas jau. Augi užlenkiu, blemba. Pati mažiausiai. Vaiduoklis, bet nei gėdas, nei sarmatas. Čia mačiau prie durų. Pagal polimą sakyčiau demonas. Mane vėjas, Hebra. Ai. Ragas. Karočio bėgau, mačiau šešėlis, buvo iš galo vaiduoklis. O, užlengė mane. Mačiau šešėlis vienas, bėgau į laitį sviržį. Na, fotografuoji? Ja. Greičiau. Gal einam tablečių išgerti? Blėt,
Blin frizimų kaip ir nėra, bet sakyčiau arba demonas arba oninės žiūri atakuoja. Gali, gali. Gyvas, gyvas aš. Na, jis neturim nei vieną evidenco ir neina jo pagauti, nes kadangi jisai hauntina kaip pasiutęs. Kadangi fri... Nu ką, teks atmetimo būdu. Kadangi freezingo ir ghostwritingo niekur nematau, tai tuos... Galiu atmesti. Kiek mes iš jūsų turim tų evidensų. MF5, spirit boxes, fingerprintai, ghost orbai, ghostwritingas, freezingas.
Tai gaus raising ir freezingą nematau, tai gaus torbai, fingerprintai, spirit boxas ir MFA 5. Tarkim, pimpsim MFA 5. Orbus, tarkim, paimsim. Ir fingerprintas. Tokio nėra. Spirit boxas, džinas. Ar džinas possible? Ne, padau džiną žymėti ir tiek. Jūs jau kaip norit. Duodu minutę susižymėti ir tada jau spausiu, nes tikrai šakės čia. Na ką važiuoju? Kažkiek gausim. Kažkiek gausim visi. Spirit. Neatspėjau. Aš džiną buvau pasirinkęs. Ką jis buvo pasirinkę? Aš džiną irgi. Džiną irgi. Ką tu buvai? Džiną irgi pasirinkęs? Džiną. Aš bandžiau spėti, nes jis... Bet tai koks sunkus? Kad jisai hauntina žiauri. Realiai jo behavioras grinai kaip demono. Bet pas mane buvo senėti 70 ir mane vis tiek gaudė. Tai dabar su senėčiu yra tas, kad yra visų vidurkis. Jeigu tarkim tavo 70 kažkieno yra vienas, tai 71 ir dalina per pusę tuomet, jeigu tarkim dviesi žaidė. Ir palei mūsų bendrą senėti žiūri. Tai tarkim tavo 70, mano tarkim 10 buvo, kažkieno dar irgi ten mažai buvo, tarkim mūsų visų keturių bendra suma 100, nu ir dalina iš keturių. Supratau. Ir visi, bet turim 25. Bet sakau, hauntina kaip pasiūtis. Bet nei vieno įrodymo nebuvo. Aplamai nei vieno. Keistas. Čia kai ką aš, jeigu žaistume, tai nežinau, būtume sudaužė mus būtų į vienus vartus, būtume 0 taškai metę, 100 praleidę. Čia tas pas, kaip per futbolo vienas varžybas, nebesimenu, kokia šalis, kurią šalį. 11, vienas, man atrodo, suvarė, ar kiek ten? Žinau, kad ten žiauriai. Tai čia būtų dar baisiau, nes mes nei vieno neįmušė. 11-0 būtų. Ja, nes ten žiauriai. Čia sudaužė, nežinau, kaip kokius kompis, blem, kabančių. Ja. Gerai, dar kiek turime 6, ne 7, dabar eisim rinkti nugalėtoje. Einam tada jau čia įsirinksim tą nugalėtoje, pasipliurpsim tada ir pradėsime apie protų mūšį išnekėti. Ir šiandien taip laisvai, šiandien kanalo apžvalgų nedarysime, nes paprasčiausiai mažai būna ir aš nemanau, kad čia dabar pastoja visą laiką tos pačios būna problemos, tai nieko naujo aš nebepasakau, nebėra prasmės, man atrodo. Ir tada šokame atgal į čatą, eisime rinkti nugalėtojų klaviatūros, kad viską suspėtume, be stresų, be nieko. Ir žiūrėsim. Nu, čia tai sunkus gausis. Ačiū, kad ačiū Ugi, Jonai, Ulfai. Prašom. Čatė, ir paryčiais šausime dar, aš pasimu, kaip ja. Ir Jonai ir Ugi, žiūrėkit, tai sutrukmenam, kad normaliai būtų kitą kartą, kad jūs tiks. Gerai. Man atrodo, Gaustas supyko, kad jums trukmenas nesiseka. Gali būti, čia man atrodo, moktas buvo įsikūnęs kažkoks. Arba matiekos moktas, arba kūno kultūros, nes išgirdo, kad čia Jonas žada suk telefono koiniai, sako, to aš jiems pasprodys. Nors sako, tarfasmo pagainys. Gerai, susimatom čia. Gerai, kad įtė, ačiū, susimatom čia. Mes su gerai.